O, tai dabar tik eini. Geras. Taks. Tu sulauksi savęs. Labas, draugai. Technologijos. Matote, mes save. Patys save transliuojam. Tai pažiūrėsime, kaip kas atrodo. Darom, pati save palaikinsim. Save palaikinti galim, va dabar laikinu. Svizduoju technologijos kokias, tiesiog labai smagu. Smagu, gerai. Taigi, labas, labas visiems. Tai Virginijus. Aš Evgenijus. Manau, kad... O nekreivai, normaliai? Gerai. Gerai? Nekreivai, normaliai. Taigi, laba diena, šiandien pirmadienis, pati geriausia mūsų mėgstamiausia diena. Jūsų tikiuosi irgi. Ir turime keletą minčių, idėjų, kurias norime pasidalinti. Manau, kad padarysime tokią kaip rubriką. Kas savaitę rašinėsime tokią gyvą transliaciją pas mus iš ofiso, kai aš būsiu Vilniuje be abejo. Ir šiandien labai, labai plati tema. Evgenija, apie ką? Aš Virginijus. Tai aš žinau, aš Virginijus. Šiandien tema, tai kodėl mes žalojam kitus, vat, norėdami būti jiems gerais, sakyčiau, net įtikti. Tai ši tema kilo vat, iš vakar pamokos, kurią vedi savo gyvų transliacijų internetu metu, institute. Tai kas yra po iš mokyklos ir tiesiog tenais vat, palietėm šitą temą. Ir aš pagalvoju, kad labai, labai svarbu ir tuo pasidalinti su visais, kurie su visais, neseka tai. Tavo mokymą, kurį gal pirmą kartą tave išgirsti, nes ta informacija, kuri pasidalinai, yra susijusi su kiekvienu iš mūsų gyvenimu, su kasdienybė. Taip, čia turbūt nebus nei vieno žmogaus, kuris nedarė to. Daugelis dalykų jūs nedarėte, bet šitą tikrai darėte. Buvot daugybę kartų. Tokiu pozicijoje arba net galbūt patys trokšo to būti geru, būti fainu. Nu kodėl, nu davai draugą, nu aš būsiu toks, koks tu nori, taip toliau. Nu dabar kam iškyla tokia mintis, kad tai normalu, reikia būti geru, reikia stengtis. O įsiaiškinam, kodėlgi nepavyksta ir vis tiek paskui mūsų, užpykstant mūsų, nekenčia konfliktuoja ir tu galvoji, nu aš toks buvau tau geras. Ašgi taip stengiausi. Kodėl? Kodėl tu nevertini to, kas atsitiko? Klausimas visiems jums. Kodėl? Kodėl taip yra? Aš tikrųjų yra didžiulis gylis mūsų aplamai žmogaus kaip esybės, tos energetinės tokios esybės, kad yra didžiulis gylis, kur slypi to šaknis. Ką mus mokino gūrų įvairios dvasinės mokyklos ir kurie žmonės, kurie kažkiek nepabijosiu to pasakyti, prisigaudė šiek tiek paviršutiniškų žinių ir jie ką sako, priimkit jūs, mylėt. Jie sako jums, vartok vaistus. Gerk vaistus. Priimk. Nenorėk pakeisti. Tai yra priimk vaistus. Nesisteng būti savimi. Štai kur problema, kur mes ateiname. Mes ateiname į vidvainystės karalystę, kas vyksta dabar. Visi bando apsimesti. Kas bando, tik aš šiandien išgirdau irgi kritiką, kad aš ten nemoku rašyti lentos, ten dar kažką, tai žmonės visą laiką bando kažką kitus pakeisti. Jie man atrodo, kad jeigu aš būsiu toks, kokie jie nori, jūs taip pat irgi tai buvo, ir aš tokio pačioje pozicijoje buvo daugybę kartų, jie man atrodo, kad bus fain. Bet grįžtam prie būtent tos temos, kodėl yra blogai taikstytis, priimti kitą žmogų, stengtis įsiteikti, turiu. Kodėl blogai būtent. Pažiūrėkime, kas vyksta. Kas yra žmonės aplink mus? Aš kalbu be abejo, kreipiuosi tos, kurie žiūri mus, kuris stebė mus ir žino, kokia mano pozicija, kad mes esame čia mokiniai, mes mokinamės, augam, stengiamės save realizuoti savo potencialą, atskleisti jį vis daugiau. Todėl mes į viską žiūrime kaip į pamokas, kaip į įvykius, iš kurių mes mokinamės. Jeigu jūs sakote, kad pasaulis blogas, reikėtų kitus nugalabyti arba ten dar kažką, tai galite išjungti video iš karto, čia šitas ne jums. Čia skirtas tam žmonėm, kurie sako, taip, aš mokinuosi iš sutaktynio, iš vaikų, stengiuosi išaugti, tap didesnių. Ir jį visi mane mokina. Dabar pažiūrėkite, kas vyksta. Kad žmogus mane mokintų, mane, jis turi būti natūralus, tai yra toks, koks yra. Tada jis spinduliuoja mane, tai yra sukelia manyje kažkokią tai emociją, kažkokią tai atoveiksmį, kažkokią tai norą kažką daryti. Jis gali būti blogas, jis gali būti geras, tai nesvarbu.
Svarbiausia, kad aš esu amžinas mokinys ir aš suprantu, jeigu mane žmogus erzina, reiškia, aš turiu savyje erzinimo, ką aš mokinu iš mokyklo, kaip išsivalyti negatyvę emociją jausmą, išsivalau. Jeigu aš mane džiugina žmogus, aš stiprinu, didinu tą emociją, sakau, wow, jėga, būnam kartu, kūriam kartu, darom kartu. Tai yra mokinio pozicija. Dabar žiūrėkite, draugai, supraskite gylį, niekas jums to nepaaiškins. Kas vyksta, kai žmogus į mane spinduliuoja, transliuoja ar yra vedantis kreivas, tai yra jis apsimeta. Yra nenatūralus. Jis vis tiek į mane atspindi, bet jis atspindi kreivą vedantį, veidmainystę. Ir galvosi, kad aš negaliu išjausti tą, kad turi išjausti, išmokti tą, kad turi išmokti, patirti, pajausti tai, kad turiu. Nesvarbu, ar esi pyktas ar toks, nesvarbu, to man reikia. Reikia kartais, kad žmona pyktų ir bartusi, kad vaikai darytų šposus, to reikia, nes mes taip augam. Jeigu būtų šaldyti ar būtų sustingę, tai mes nieko neišmoktume, to nėra, kiek mes nebenorėtume to pasiekti. Todėl, kai žmogus apsimeta, kai jis bando, ypatingai bando būti geru, bet aš negaliu iš jo nieko išmokti. Ir jis sugriauna mano gyvenimą. Štai koks atsakymas, jeigu jūs bandot būti geri, jeigu jūs bandot pataikauti, jūs bandote veidmainiauti, apsimesti, nors jums atrodo, kad tai yra gerai skaitinimas, aš pykstu, bet neparodysiu, taigi čia mano artimieji. O jūs turit parodyti. Nežalot jų, nereikia atsakyti, aš piktas, supraskit mane. Jūs turit savo asmeninės pamokos. Jiegi irgi jums spinduliuoja kažką. Aš kalbu būtent apie tokius santykius, kur abu žmonės, trys žmonės, šeima, bendruomenė, kolektyvas. Darbovietė, visi taip supranta. Aš kuriu tokią, tik tai tokią įmonę, tik tai tokius žmonės supu aplink save. Pas mane dirba visi, kas baigia iš mokyklą, kitaip aš nepriimu, dėl kad jie nesupranta pasaulio. Jie bando privartauti, versti, daryti kitus, bando apsimesti, nėra sąžiningi. To aš nenoriu, aš gyvenime to prisižiūrėjau. Todėl, Virginija, atsakiau klausimą, susimastėjai? Aš susimastėjau, dar norėčiau žiūrėti. O tai ką dabar daryti? Vat suvokė, kad supratai, kad mane išmokau iš kitų aplinką, vat mane į mane įdėgė, vat tą pataikavimą visiems. Tai jau čia dabar viskas, aš jau čia dabar laimingiausias žmogus, kad tai kaip dabar ką dabar daryti? Tai va čia yra atsakymas toksai, kad aš negaliu dabar jums pravesti valandą paskaitos ir išmokinti metodų, kaip valytis. Reikia suvokti. Pirmiausia, tai va dabar, kodėl aš pradėjau nuo to, kad jeigu jūs prisimat atsakomybę, jeigu jūs supratot, kad jūs mokinys, kai tu supranti, kad kiti spinduliuoja kreivai. Ką daryti? Arba aš spinduliuoju, tu keitiesi, pradedi būti natūralus, bet natūralus nepyktas. Taigi čia irgi tu pyktas nenatūralus. Natūralus tu esi pripažintis į savo klaidas. Kalbantis tiesą, mąstantis pozityviai. Tai yra natūrali būsena. Natūrali būsena ta, kuri mūsų nežaloja, nuo kurios mes nesirgam, nedepresuojam, turim energijos, džiaugiamės, esam laimingi. Tai yra natūrali būsena. Tai nėra kažkas tokio pasisekė. Tai yra natūralu. Bet mes to natūralu man taip senai praradom per amžius, kad mes jau galvojom, kad natūralu yra amžinas stresas. Nekesti pirmadienio, laukti penktadienio. Mes sakau, tai taip normalu, o tai nenormalu. Ir aišku, labai sunku, kai Virginijus sako, tas laužyti irgi taip pat, ir man buvo irgi sunku save įtikinti pačiam save, kad man patinka pirmadienis ir nepatinka penktadienis, ir nepatinka savaitgalis. Na, iš tikrųjų, tai buvo labai sunku perlaužti, paskui pažiūri, kad iš tikrųjų, jeigu patinka, ką veikyje, tu visiškai kitaip gyveni. Todėl, draugai, visi, kas mūsų žiūrite, pagalvokite apie tai, tai labai svarbus dalykas. Pasirodo, kad taip, reikia labai nedaug. Reikia išsivalyti, suprasti, suvokti, būtent gauti teisingą informaciją, nes dabar, ką aš pasakiau, jau leidžia jums žinoti, suprasti, jūs žinote tai. To, kai Virginijus paklausė, per akimirką neišsusitvarkysi, nes tu jau toksai esi, kad pripratęs tą 30, 40, 50 gyvenimo metų, tu jau toks tapai. Bet dabar, kai jūs gaudžia tą žinias, jūs suprantat, kad jūs kaip bandot apsimesti, nutylėti, jūs spinduliuojat save netikrai visatą. Todėl nesitikėkite tikro iš visatos ir nesitikėkite gerų santykių. Todėl naudokite tai, būtinai. Taip, aš nuo savęs ką dar galiu pradėti. Jeigu patiko, ką kalba Evgenijus, taip kaip jisai mokina ir nori sužinoti daugiau, tiems, kas stebi mus Facebook'e, įdėsiu nuorodą į komentarus, sužinosiu daugiau apie pačią iš mokyklą. Tiems, kas žiūri šį video, kurį irgi įrašinėjom, visą informaciją rasi po video prašymu. Taip, taip. Jeigu norit naujausių žinių, šiuolaikiškų žinių,
pagristų iš tikrųjų daugiametį patirtimį, su garantuotų rezultatų, su aplamai įeiti į nuostabių žmonių ratą, į bendruomenę. Norit būti priekyje, prašau, kviečiu visus iš mokykloje, naujas kurso startas spalio 3 dieną. Taip. Visio, liuks. Ačiū visiems. Iki. Iki. Jau. Labas draugai. Tik ką nesenai vat atvažiavom pietauti su Virginijumis ir už kito kadro. Ir aš tikrai rašiau video apie tai, kad kai tu esi nuolankus, stengiasi prisitaikyti. Tai iš tikrųjų ne tai, kad paviršutiniškai veidmainystė, bet iš tikrųjų tu žaloji kitą. Ir po komentarų kažkokia moteris tikrai čia nekritikuoja jūs, tiesiog tai jūs gerą gairę labai parodėt, kas iš tikrųjų dauguma žmonių mano sako, bet man gi fainai būti gera. Tai aš toks pats, man tai natūralu, aš pasakysiu ne. Tikrai natūralu būti gera. Jūs turite būti, koks jūs esate. O kas yra geras, iš vis mes nežinom, nes mūsų visada įtakuoja. O kas įtakuoja? Tu turi būti geras mokinys, tu turi būti geras vaikas, sūnus, žmona, turi būti patriotas, už tėvynę, už tą ir aną. Tai mūsų visą laiką įtakuoja, kaip mes dabar galim 40-50 metų žmogus, o dar staiga suprasti, kad ne, aš geras vat, iš prigimties. Ne, duodu testą. Jeigu jūs sakote, iš tikrųjų jūs geras, tai yra tiem, kam jūs dabar padedate ir kur būnat geri. Jeigu jūs keiktų, jūs pėdėtų, jūs rėkautų, ar jūs tikrai būtume dar visiems geri? Ne. Jūs, aišku, sakytų, tai blogas, nes kažkas gėris pas jūs yra su nauda. Nesakau, kad neturi būti mainus, padarai, gauni, logiškai, bet gėris nauda, naudos siekintis. Natūralumas, kai mane kritikuoja, mane apkalba, aš vis tiek juos darašinėjau video, stengiu, tai vieną dieną galvoju, kaip sukurti metodus, technikas pagerinti jūsų gyvenimą. Nes mane kritikuoja, apkalba, nekenčia, prašo. Tai va tai jau toks natūralumas man. Ir aš dabar nėra jokios pastangos būti geru, aš esu toksai. Aš žiūriu globaliau, žiūriu į viršų, žiūriu į priekį, kad padėti jums, kad jums atsakyti klausimus, kad jums realizuoti, kad padėti jums realizuoti savo poreikius, savo idėjas. Gali kažkas pavadinti misiją, tikslų, tai nekeičia esmės. Tai yra natūralu. Ir aš man nereikia pastangos būti geru, nepykti, atleisti visiems, kurie mane kritikuoja. Man nereikia nieko. Aš mane tai nereaguoju iš vis. Todėl ačiū už tą klausimą ir manau šiek tiek dar šiek tiek praplečiu ir galite pasistoti. Ačiū iki.